Šiandien mūsų studijoje Lietuvos medikų profesinės sąjungos pirmininkė Albina Kavaliauskaitė, Lietuvos medikų profesinės sąjungos tarybos narė, Vilniaus miesto greitosios pagalbos profesinės sąjungos pirmininkė Violeta Seiliuvienė ir advokato padėjėjas Karolis Kurapka. O kalbėsime apie susikaupusias bėdas. Jūs turėjote įvairių bėdų, problemų. Gal pradėkime nuo, kaip sakoma, nuo pradžios. Kada, kaip tos bėdos jūsų prasidėjo? Kaip pradėjote ieškoti teisybės? Taip. Kaip pradėjome, mes kreipėmės dėl greitosios pagalbos. Dirbame kieksmingose sąlygose, todėl kreipėmės į ministeriją, kad pailgintas atostogas, nes žmonės pervargę, reikia jiem didesnio poilsio, kad galėtų normaliai ir kokybiškai dirbti. Todėl iš ministerijos mes gavome atsakymą, kad perduotas mūsų klausimas svarstyti higienos institutui. Laukėme atsakymą ir gavome atsakymą neigiamą, kad nieko nebus, nors higienistai davė išvadą ministerijai, kad reikia pailgintas atostogas. Bet va, tas atsakymas priešingas taip ir supriešino mūsų ministeriją. Nes, su sveikatos apsaugos. Taip, su sveikatos apsaugos ministerija. Nes, aišku, norėjome pagerinti darbo sąlygas savo darbuotojams. Todėl po to mūsų reikalavimo buvo priimtas sprendimas, kad sutrumpinti darbo laiką ir tai yra pailginti darbo laiką savaitinį ir sutrumpinti atostogas. Na ir taip prasidėjo mūsų reikalavimų, prašymų ir diskusijų su ministerija. Sveikatos apsaugos ministerija. Nenorėjo tenkinti mūsų prašymų tokių. Ir gal galite prisiminti, kokie jų argumentai buvo? Kad mes dirbame nekenksmingose sąlygomis, lygiai su visais medikais, nors mūsų sąlygos visai skirtingos ir lauko sąlygom, ir kenksmingom sąlygom dirbam, ir lietus, ir vėjas, ir speigas, ir ligoniai pacientai pasitaiko, psichiniai pacientai pasitaiko gan dažnai, ir dabar narkomanijos labai daug, alkoholizmo labai daug. Tai va tokius pacientus mes aptarnaujam, tai mūsų sąlygos visai kitokios negu dirba stacionare. Juk greitosios pagalbos medikai, tai jie praktiškai kiekvieną dieną susiduria patiria nežinomybę, stresas ir nežinai, kas tavęs laukia po 5 ar 10 minučių. Taip, nežinai, nes nuvažiuoji į nesaugią aplinką ir nežinai, kad ten galima tikėtis. Mhm. Tai o kaip toliau įvykiai klostėsi? Kadangi mes profsąjungą išvelgdama profesinės rizikos galimybės, gali pagal turbūt saugos ir sveikatos įstatymą kreiptis į atsakingus pareigūnus už tos profesinės rizikos mažinimą. Ir kadangi mes matėm, kad objektyviai darbdavys negali užtikrinti jau pagerinti tų sąlygų, jau visos galimybės įsistėmusios, ir matėm vienintelę galimybę, kaip kreiptis į sveikatos apsaugos ministeriją, kad būtų pailgintos, kad teiktų siūlymą vyriausybei dėl nutarimų pakeitimo, kuris pailgintas atostogas tiesiog. Ir ministerija buvo užrašęs kaip tik įvertinti darbų sąlygas greitosios ir jie kreipėsi į higienos instituto darbo medicinos centrą, kad įvertintų tą profesinę riziką ir higienos instituto darbo medicinos centras nusprendė, kad reikia ne tik, kad pailgintas atostogas, kuo mes prašėm, kad tik dėl atostogų jie matė, dar kad dėl profesinės rizikos mažinimo reikia ir trumpinti amžiaus cenzą dėl pensijų gauti, kad reikia didinti brigadų skaičių, kad reikia didinti brigadose darbuotojų skaičių, kad reikia finansiškai labiau apmokėti tas greitosios paslaugas. Tačiau sveikatos ministerija nusprendė visiškai priešingai, vietoj kad pailgintų dar įgyvendintą siūlymą, atliktą įvertinimą profesinės rizikos, jie pablogino tas darbo sąlygas ir priėmė priešingą nutarimą, sutrumpino atostogas. Ir
apmokino darbo valandas, dėl to mes išžiūrėjome, kad diskriminacija ir turbūt, kad net nesitarė su socialiniais partneriais, nei ministerija, nei vyriausybė, jie vienareikšmiškai, vienašališkai nusprendė, kad maždaug visi medikai vienodose sąlygose dirba. Ir čia mums paaiškino, kad iš viso už šią viršlianą. Tai jūs prašėt vieno, o parlamentas jums visiškai atviršė dalį. Ne, ne parlamentas, čia vyriausybė. Vyriausybė, taip. Taip, mes prašėm sveikatos apsaugos ministro, kad jisai viso to, kad mūsų sveikatos apsaugos darbuotojus atstovaujantis vis dėlto ministerija, tai tu kreipėsi į vyriausybę, kad sumažinti profesinę riziką už šiai priešingai, kad sveikatos apsaugos ministerija nusprendė kaip tik pabloginti tą sveikatos apsaugą medikams. O teisininko norėčiau paklausti, ar teisėti, ar pagristi buvo greitosios medicinos pagalbos darbuotojų prašymai? Nu, visų pirma, norėčiau pažymėti, kad kiekvienas Lietuvos Respublikos pilietis turi teisę siūlyti, matydamas atitinkamą bėdą tiek ministerijai, tiek Seimui savo abejonės pastabas ar pasiūlymus, kaip būtų galima geriau reglamentuoti atitinkamą sritį. Šiuo atveju mes netgi turime ir higienos instituto išvadą, kad vis dėlto yra problema ir sveikatos priežiūros specialistai, ypač greitosios medikų pagalbos darbuotojai, patiria atitinkamą riziką, padidintą riziką, dirba sunkesnėse darbo sąlygose, negu lygia. Nenuvertinam kitų sveikatos priežiūros specialistų, tiesiog imkim objektyviai, kad greitosios pagalbos specialistai dirbantis brigadose, jų darbo sąlygos, kaip ir minėjo pirmininkė, yra neapibrieštos. Darbo aplinka yra nenuspėjama ir neapibriešta. Ir šiuo atveju ministerija netenkinus reikalavimo ir vis dėlto tiek trumpindama atostogas kasmetinės, tiek ilgindama darbo savaitės laiką. Čia, kaip pirmininkė minėjo, profesinė sąjunga, numanydama ir įtardama, kad vis dėlto sveikatos priežiūros specialistai yra diskriminuojami šiuo atveju, buvo kreiptas į lygių galimybių kontrolieriaus tarnybą. Ir lygių galimybių kontrolieriaus tarnybos pažymoje po atlikto tyrimo konstatuota, kad vis dėlto sveikatos priežiūros specialistai kaip socialiniai dirbantys specifinėse sąlygose buvo vis dėlto diskriminuota lyginant su kitais darbuotojais dirbančiais specifinėse sąlygose. Tai vienu atveju mes turime higienos instituto išvadą, kad greitosios medicinos pagalbos stoties darbuotojai dirba sunkesnėse sąlygose. Turime lygių galimybių kontrolieriaus tarnybos pažymą, kad Lietuvos Respublikos sveikatos priežiūros specialistai dirbantys specifinėse sąlygose buvo diskriminuojami kaip socialinė grupė. Tai turint dvi išvadas iš valstybinių institucijų, būtent kurios kontroliuoja ir prižiūri šią sritį, mes galime drąsiai teikti, kad profesinės sąjungos reikalavimai buvo adekvatus, pagrįsti ir objektyvus. Tiesiog jos nebuvo sureaguota ir atsižvelgta. Bet tada jūs kreipėtės ieškojot užtarimo ir parlamente, ir Seime, taip? Taip. Ir kaip ten sekėsi ginti savo teises? Nu ten mes buvom visai neišgirsti. Gal galėtumėt konkrečiau tada, kas ko neišgirdo ir kodėl jūsų manimo neišgirdo? Mes kreipėmės į parlamentinės kontrolės pas poną Matulą, taip, mes ėjome su pirmininkė. Ir pasakė, netraukdykite mums dirbti, taip atrodo, netraukdykite dirbti, mes nieko jum nepakeisime. Bet taip pasakė ponas Matulas pasakė. Parlamentaras, taip? Parlamentaras, taip, atsakingas už sveikatos sritį Seime. Sveikatos komiteto pirmininkas. Norėčiau Albinas Kavaliauskaitės paklausto, kokie jūsų buvo santykiai su Matulu. Buvo konfliktai? Ne, iki to taip buvo. Mano santykiai, ir aš nemanau, kad jie dabar kažkokiai ypatingi tie santykiai, bet esmė tai, kad mes pamatė, kad vyriausybė priėmė tos nutarimus, kuriais pablogino medikams darbų sąlygos, būtent tose specifinėse sąlygose dirbantiems medikams, tai mes netinkais bandėm atkreipti visų
institucijų dėmesį, tiesiog ir pacientų dėmesį, kadangi dėl padidintos rizikos, dėl pervargusio medikų gali nukentėti pacientų teikiamos paslaugos kokybė. Ir net pats ministras įvardino, kad pavargęs medikas miręs pacientas. Tai dėl to mes prašėm tos parlamentinės kontrolės ir kaip tik 9 metais, birželio 10 dieną, Seimo sveikatos reikalų komitetas susirinkė svarstyti šią problemą ir buvo įpareigota vyriausybė sudaryti darbo grupę, kuri patikslintų tiesiog, ar tai nebuvo pažeisti įstatymai, ar iš tiesų viską padarė. Padaryta viskas teisingai ir kaip minėjau, įpareigojo sudaryti darbo grupę. Ir vyriausybės pavedimų sveikatos ministro įsakymų ta darbo grupė buvo sudaryta. Ir iš visų draugijų atstovai dirbo kelis mėnesius prie darbo grupė ir nusprendė, kad vis dėlto vyriausybės nutarimus reikia atšaukti, nes pažeista daugybė įstatymų. Tačiau sveikatos apsaugos ministerija tuos darbo grupės sprendimus padėjo į stalčių ir tie vyriausybės nutarimai iki šiol galioja yra. Tai mes vis tiek nenurimo, kaip teikėm tos, kaip profsąjunga darbo grupės jau pagrindų, išvadų pagrindų, kreipėmės vėl į Seimo pirmininkę Degutienę ir ponė Degutienė. Išklausė mūsų, pasakė, tikrai profesinė rizika yra padidinta, įstatymai pažeisti ir pavedė Seimo sveikatos reikalų komiteto pirmininkui vykdyti parlamentinę kontrolę, tačiau vietoj parlamentinės kontrolės tiesiog mes sulaukėm priešingo efekto. Tas buvo iškviesta į pas poną Matulą, ne į komiteto posėdį, tiesiog buvo pakviesta, kad įspėčiai ponas Matulas atvykstų, ten aš jau nejau vieną, tai visą ko tiesiog. Ir ten laukia. Jūs nejot vieną? Ne, aš tiesiog pasakiau, tiesiog pajokaudama, ką žinau, gal iš ten neišeisiu gyvą. Tai mes nuėjom dviesi tiesiog, kad būtų. Nu, dviem vis tiek lengviau kažkaip. Ponė Seivienė. Taip. Ir tiesiog nuėjus, nors buvau kviesta viena, ten manęs laukė apsakinėjęs, jis susėdė iš sveikatos ministerijos, iš Seimo, ponas Matulas su savo visais patarėjais. Ir tiesiog jie pradėjo, ponas Matulas, o kaip ir ponas Seivienė sakė, kuo čia mums trukdo dirbti, jeigu čia galit vaikščioti, mes nieko netarysime, ir iš vis pradėjusime grasinti, galima sakyti taip, kad mane, jeigu aš dar kelsiu triukšmą dėl tų vyriausybės nutarimų, tai mane užpūs 20-80% medikų, kuriems buvo pagerintos tais vyriausybės nutarimas darbo sąlygos. Tačiau aš sakau, įstatymai pažeisti, negalima vis dėlto diskriminuoti ir 20% išmesti už bortų savotiškai, kad kažkam pagerinus sąlygas, tai ko šitie prastesni yra 20%. Visiems maždaug reikėtų. Visiems reikėtų, kad vyriausybė privalo visais vienodai rūpintis visais medikais, o ne tai, kad kažkokiai daliai pagerina ir jie pateikia kaip didžiausią laimėjimą. Nes kad tas pagerinimas buvo nepagerinimas. Taip, tai minimalus. Minimalus pagerinimas, bet tai jis labiausiai deklaravo, kad jau čia 80% pagerino, bet nu, tik 20% pablogino. Maždaug kas čia tokio, bet ką tai reiškia 20% Lietuvos mastu tų medikų. Ir tu labiau, kad baudžiamoji atsakomybė numatyta, net vienam, net jeigu darbdavys vienam pablogins darbo sąlygas, tai numatyta baudžiamoji atsakomybė. Pačiai vyriausybė atvirai deklaruoja, Seimas atvirai deklaruoja, iš sveikatos apsaugos ministras pasako, nu ir kad čia tokio 20% pabloginom darbo sąlygas. O jūs dabar dar įvardinkit, kaip pablogino darbo sąlygas, tai kiek jūs turėjot atostogų ir kiek dabar turit, kiek darbo valandų anksčiau buvo ir kiek dabar? Anksčiau buvo 36 savaitinės valandos darbo laiko, padarė iki 38. Dviem valandom savaitį paigino. Metam išina apie mėnesį. Apie mėnesį metam išina. O atostogų turėjom 42 kalendorinės dienas, o dabar padarė 36. 36, taip. O kaip teisininkas įvertintų šituos parlamento žingsnius, sprendimus? Na, čia nereikia labai gerų teisinių žinių, kad įvertinti parlamentinės kontrolės ir parlamentarų veiksmus, čia tiesiog galime vertinti kaip visuomenės. Kaip piliečiai, kad vis dėlto mes renkame valdžią, ne valdžia mus renka. Ir atėjus į parlamentą ir būt sutiktiems, net ryščiau galbūt pasakyti,
labai kardinaliai priešiškai, bet nepagarbiai, švelniai tariant, yra nemalonu. Tai teisinės kažkokios tai analizės, na, čia, nemanau, kad čia... Čia tiesiog moralinė, taip? Morališkai, bet kaip sveiki Lietuvos Respublikos piliečiai, suvokiam, kad taip neturėtų būti. O dabar norėčiau paklausti gerbiamas Kavaliauskaitės, o po to, kas tada prasidėjo? Prasidėjo teismų maratonas, pradėjo visos šitos negerovės atsidūrėti teismuose, taip? Taip, nes pradžia tai buvo tai, kad kaip ponas Matulas įsireiškė, kad mane užpuls 80% medikų, tačiau įdomiausia, kad mane užpuol ne tie medikai, bet tiesioginis darbdavys. O kas jūsų tiesioginis darbdavys? Aš dirbau Karoliniškio poliklinikoje ir tiesiog per 5 metus buvo atleista iš darbo, net nežinau atleidimo priežastis. Be įspėjimo buvo atleista, tik teisme sužinojau, už ką buvo atleista, kokios tai buvo. Tik teisme sužinojau? Taip, tik teisme praktiškai, kokios buvo, manau, ko mane kaltino darbdavys. Ir kaip širkščiausias buvo tas pažeidimas, tai buvo vaiko atsivedimas į darbą. Ir šitas kaltinimas ėjo iki pat aukščiausio teismo. Tuo buvo, kad tai vaikas mažametis ir vyriausybė. Aš apie tolą tiesiog aiškinuosi, ar aš tikrai galiu atsivesti vaiką į darbą. Nes nebuvo kur jo palikti. Tiesiog, kadangi aš vieną auginu vaiką, aš neturėjau kur palikti. Tiesiog jisai išbėgo iš mokyklos. Ir kaip pas visus tėvus ateina vaikai pasidomėti, kad tai, ką dirba, kai vaikams pasigėtų. Vis tiek įdomu tai yra žiūrėti tą aplinką, pažiūrėti, kuo užsiima tėvai. Ką veikia, jie išėjo, kad ne darbo. Ir mano vaikas atėjo tą dieną, tiesiog buvo apskūsta, po mėnesių paaiškėjo, kad parašė kažkas tarnybinį dėl to mano vaiko. Ir, viskui sakau, vaiko problema buvo išvystyta iki tokio, kad ten galėjo būti ir žaislai, ir trintukai, ir pieštukai, knygos. Ir ta tema buvo iki pat aukščiausio teismo. Aiškinama, kad vaikas galėjo pavogti ir paciento asmens duomenis ir pacientų teisų ir žalos įstatymą pažeisti, kadangi dėl galėjo kažką nukirsti, sakyta, bet ne vienas pacientas nesikreipė būtent dėl to mano vaikų buvimo. Niekas nesiskundė. Niekas nesiskundė, jokių skundų iš pacientų nebuvo, įdomiausia tai, kad pacientai nebuvo labai geranoriški, labai maloniai, tuo labiau, kad teigiamai kažkaip tai veikdavo tas vaiko buvimas. Ir pastebėjau, kad visi tiesiog ateina liūdniai, prispausė tų skausmų ir pamatė vaiką tokią reakciją, kad pirmiausia, tas bendravimas su vaiku nukreipia... Sušildo tarpusavio santykius. Taip, tarpusavio santykius lengviau, ne tik, kad lengviau bendrauti, bet tiesiog tas pacientas galbūt net netiek jau gilinasi tą savo, sureikšmę tą savo skausmą. Bet kažką vaiką pamatė, žiūrėjau, kad visiškai, kitaip tiesiog tas bendravimas vyksta. Bet svarbiausia, kad sakau, pacientai niekas iš jų nesiskundė dėl vaiko buvimo darbe ir tai darbdavio užkliuvo labiausiai tas vaikas. O gerbiamas Silvinė, jūsų požiūris koks būtų? Ar čia jau toks didelis nusikaltimas į darbą atsivesti vaiką? Manau, kad joks įstatymas neleidžia vaikų atsivesti darbą ir nedraudžia. Vaikai turi domytis tėvų darbovietė, kad žinoti tikrai, ko užsima, ir kad būtų tų skundimų iš pacientų, tai tikrai, vat, kaip Albinos atveju, tikrai nebuvo. Nebuvo tokių dalykų. Ir vaikai, man atrodo, kiekvienoj įstaigoj bendrauja su tėvais ir tas netrukdomi, kad ir medicininiai, čia ne operacinė, kad negalėtų užeiti vaikas. Tai čia vaikas, jeigu, aš taip suprantu, neteisininkas, jeigu vaikas yra kokių nusiskundimų, tai tada galima žiūrėti, ar čia buvo. Jeigu trūdo pacientų ir kažką, o vaikas taigi... O čia jeigu nėra nusiskundimų, nėra pastabų, tai kokie čia gali būti kaltinimai? Čia man buvo kita priežastis. Čia tiesiog bandėjo darbdavys susidoroti su profsąjunga. Taip, per skaudžiausią vietą kirsti tiesiog. Jeigu tu neturi kur palikti vaikų, tai maždaug to mes neleisim jo atsvesti į darbą. O ką pasakytų advokato padėjėjas? Dėl pačio vaiko atsivedimo, kaip ir tiek apeliacinės instancijos teismas, man rodos, nagrinėdamas bylą, tiek ir, jeigu gerai pamenu, Lietuvos aukščiausias teismas savo sprendimuose nutartyse pasisakė tai, kad visų pirma, vaiko atsivedimas į darbą tai nėra
darbo tvarkos pažeidimas, tai nėra šiurkštus darbo tvarkos pažeidimas. Argumentai buvo labai paprasti. Visų pirma, nėra pacientų skundo, reiškia, nėra žalos. Jeigu nėra žalos, reiškia, nėra nusižengimo. Visų antra, Karoliniškių poliklinikoje tuo metu nei vienas lokalinis teisės aktas to nedraudė. Tai jeigu nėra teisės normos, kad ir lokalinės normos reglamentuojančios, kad tai yra negalima, tai išvedinėti į paprotinę teisę, kad apskritai negalima ir dėl to bausti, sutikime, nelogiška. Tiesiog man toks įspūdis susidaro, kad šitoj darbo byloj prieš atleidžiant buvo žaidžiama daugiau emocijomis ir buvo bet kokiais argumentais ir būdais siekiama atleisti, bet nežiūrint į tai, ar yra pagrindas, ar yra tikrai tas sudėtis, kaip šiuo atveju buvo šiurkštaus darbo tvarkos pažeidimo. Mums teismuose pavyko įrodyti, kad jo nebuvo, tai Albinai Kavaliauskaitė teko daug jau bylinėtis praėjusioje laidoje, praėjusiose video interviu jau truputį šnekėjom, bet ten nebuvo gerbiamos Violetos Seiliuvienės. Gal jūs galėtumėt pateikti savo požiūrį į tuos išgyvenimus, vargus, kuriuos teko patirti Albinai Kavaliauskaitėje? Aišku, buvo skausmingi išgyvenimai, nes buvo ir nuskriaustas vaikas, nes reikėjo į teismus bėgioti, pateisinimus rašyti. Moralinė. Moralinė taip pat. Labai didelė žala. Pergyvenė, nervai, viskas tas, ko neturėtų būti. Spaudimo užkilimas ir kraujotakos sutrikimas va, turėjo Albina Kavaliauskaitė, nes ta nervinė įtampa irgi, žmonės visi esam mirtingi. Ir sveikata, aišku, nuo to nukenčia. Nes pakliuvo į ligoninę, taip pat vaiko nebuvo kur palikti, kaip vaiką viena auginasi, turėjo draugai vaiką žiūrėti. Ir aišku, čia labai pakenkė sveikatai ir kad nors būtų, kaip pasakyti, tai būtų teisinga padaryta, tai gal ne taip žmogus jaustųsi, bet kaip tada baudžia be kalties, tai čia yra labai skaudu. Vien dėl to, kad mes reikalavom darbuotojams pagerinti darbo sąlygas. O kuris darbdavys taip mėgsta, būtent Karoliniškių poliklinikos darbdavys, tai dėl darbuotojų, kaip mano nuomonė, tai nesistengia nieko. Nesirūpina nieko. Gal Albina dar norėtų ką nors pridurti, priminti kai kuriuos savo patirtus išgyvenimus dėl tų teismų? Taip, tiesiog yra skaudu, kad kai vaikas, pirma žmetė vaiką, ir tiesiog ta vaiko tema iki tokio laisvę, kaip plėtojama iki aukščiausių teismų pateikiama, vis laika vaikas ir atrodas mano vaikas kažkoks dinozauras šitoje valstybėje, nes keisčiausia, kad vyriausybės programa yra priimta tiesiog, kad sudėti šeimai palankę aplinką, kad ypatingai tie, kurie augina vieni vaikus, turi darbdavys stengtųsi sudėti palankęs darbų sąlygas, palankų darbų grafiką. Ir darbų kodeksai yra numatyta tiesiog atskiri straipsniai, kad jeigu dėl darbų grafikų galimybės pasikeisti, dėl atostogų pasirinkimo laiko, kad darbdavys turėtų atsižvelgti, jeigu vienas augini vaiką, bet per mano atveju tiesiog tas mano vaikas, kaip aš sakau, kad tiesiog mano vaikų įstatymai negalioja, jokie. Ir darbdavys nesilaiko šitų įstatymų, kas kitoms šeimoms sudaromos visos galimybės. Keisčiausia, kad tiesiog tas vaiko atsivedimas į polikliniką buvo taip išplėtotas, kad tiesiog sakau, kad jisai baisu viską galėjo tik tai pavogti, sužinoti, padaryti žalą ir kaip darbdavys aiškino, kad taip laiku užbėgo visiems nusikaltimams už akių, atleisdamas mane iš darbo. Man tai keisčiausia, kad Seimo nariai Baukutė maitina vaiką, kūdikis nešasi, taip Seime, ir vaikas ten, čia tik tai pacientų teisė ir paslaptys, o ten valstybės paslaptys nagrinėjamos, tai aš įsivaizduoju, kad ten gali vaikas kaip tik
vadovaujantis tokia Butkauskienės logika, gali vaikas valstybės paslaptis sužinoti ir padaryti žalą mums visiems piliečiams. Bet tačiau niekas va net nesima jokių priemonių, neišmeta jos iš darbo, nepašalina iš Seimo už kaip tai su to vaiku, nesvarsto jos elgesio. Nesvarsto elgesio, netampa po teismus. Ten, man atrodo, daug svarbiau yra. Ne, man numai taip, jeigu nerado priežasties vadovė Putkauskienė kažkokios pašalinti profsąjungos pirmininkę iš darbo, tai atrodo tokia priežastė, kad vaikas trukdo viską. Nes darbuotojas geras, nusiskundimų iš pacientų neturi. Jokių nusiskundimų nėra dėl darbo kokybės. Tai kokia tada priežastis? Nu taip pat užkabinau, kad vaikas trukdo. O ponas Karolis Kurapka ką pasakytų apie tą atvejį Seime, kai buvo ten vaikas atsivestas? Na, palyginkim šitos du atvejus. Palyginkim šitos du variantus ir pasakykim, kas iš mūsų, kai buvo maži, nebuvom pas tėvus darbę. Ne, aš nematau čia kažkokio didelio kriminalo, ateina vaikas į darbą, tai šaunu. Tai vyksta bendravimo šeimoje. Dar pamatai aplinką, aš irgi pas savo, kaip mama įdavau į darbą, kaip ten būdavau. Ir pas tėtį darbą įdavau. Galų gale, keliavau tą pačią linkmę, kaip mano tėvas. Aš suprašau, jeigu ten sakym, mama ar tėva dirba saugumo departamente, nu tai visada... Ne, nu tai aišku yra, jeigu dirba ten specialių tyrimų tarnybų, kur ten įėjimas tik tai su leidimais ir įeidamas turi palikti visus mobiliosius prietaisus, bet kokius įrašančius prietaisus. Čia yra viena, bet tai yra, čia yra poliklinika, tai yra viešoji įstaiga. Pradėkime nuo to, kad kaip ir Aldina Kavulios, kaip jau minėjo, vyriausybės programoje yra numatyta kurti šeimai ir vaikams saugią aplinką, tiek darbę sudaryti galimybės vaikams dalyvauti tėvų darbę, nors stebėti iš šoną. Aš netgi žinau, net ne valstybinių institucijų, o už privačių judininių asmenų, kurie tiesiog atidaro savo įstaigoj vaikų kambarius, kuriuose, kad galėtų tėvai atsivesti savo vaikus ir galėtų vaikai būti tenai, kartu šalia kažkur tėvams, šalia tėvų. Net kavinėse yra vaikams tam tikros vietos. Dabar... Tai čia įsitepti, kad čia yra šeimai palankia aplinka, tai Karoliniškių poliklinikos tinklapyje skelbiama, kad jie sudaro šeimai palankia aplinka, bet va realybė yra tokia, kad aš tiesiog ne, mano vaikas negali ateiti pas mane į darbą, kadangi nors nėra ne vieno lokalaus teisės akto, kad tiesiogiai draustų atsivesti vaiką, bet mano pareigų instrukcija aiškiai parašyta. Mano pareigų instrukcija parašyta, kad rasme negali joks pašalinis asmo lankytis. Būtent pirmininkės tik tai. Tai būtent tik tai mano pareiginė instrukcija nurodyta, kad joks pašalinis asmo negali pas mane ateiti į darbą. Bet vaikas ne pašalinis. Nu, aš nežinau, tik tai įvardinti vaikas. Kas taip įvertina? Ar jis pašalinis, ar ne pašalinis? Ir dabar praėjusioje laidoje mes jau išsiaiškinome, kad kaip jūs laimėjote pirmą maratoną teismuose. Ir dabar jūs laimėjot, jūs gražinta į darbą, bet į darbą einat kaip į karą, kaip į minų lauką, taip? Bet norėčiau, kad papasakotumėt kiek įmanoma smulkiau, aiškiau, konkrečiau, kokios jums kliūtis daromas, kokie spaudimai daromi, kai jūs ateinate į darbą. Taip, į darbą tiesiog, aišku, atsigražinau aukščiausio teismo nutartimi buvo gražinta į darbą, bet kaip ir minėjo praeitoje laidoje, keturias dienas jau antstolių lydimą į darbą. Kol po to antstolis gavęs vykdomą į raštą išreikalavo, kad mane vis dėlto gražintų tas pareigas. Tačiau iš mano pareigų liko tikrai užrašas ant durų vienintelį, o dirbo visai kitą darbą, kas nesusiję tiesiog su mano atitinkama kvalifikacija, atitinkama išsilavinimo. Taip, aš dirbau dabar masažuotoje, taip nusprendė darbdavys. Ir... Ne, aš patikslinsiu, jūs dirbate kineziterapeutą, bet atliekate tik išimtinai masažą. Taip, sveikus. Ir įdomiausia, kad buvo prieš pat grįžimą į darbą, jau kada mane pateikė darbdavys, buvo radio laida, buvo spaudoje paskelbta, tiesiog, kad direktorė pasakė, kad aš nežinau, kaip jinai ten dirbs per poliklinikoje, kad tiesiog tie darbuotojai labai pasipiktinę ir kad jinai nepriima manęs į darbą vien tik tai todėl, kad nori mane apsaugoti nuo išgyvenimų neigiamų, nuo tų darbuotojų užpuolimų.
tai rodo praktiškai, kad darbdavys visiškai, tai yra direktorius, nesugeba suvaldyti savo darbuotojų ir turėtų tada nusišalinti nuo pareigų, nes nesugeba vadovauti darbuotojams. Nes šiaip darbdavys priklauso pagal darbuotojų saugos ir sveikatos įstatymą, privalo užtikrinti saugias darbo sąlygas. Taip pat darbo kodeksų straipsnių nuostatos reikalauja, kad privalo užtikrinti saugias darbo sąlygas. Tačiau Kalniškių poliklinikoje matome visai kitokią rezultatą. Kadangi direktorius taip paskelbė, kad maždaug jie gali užtikrinti ir garantuoti tų saugių darbų sąlygų ir nežinau, kas ten manęs laukia. Praktiškai taip ir buvo tokia duota kaip komanda, kad maždaug pulkite. Ja, darykit kas ką norit maždaug. Nu, tai taip ir pasireiškia kiekvieną dieną, jie niekaip į minų lauką, nežinai, kur žingsnis į šalį, toks jausmas, kad gali tau diena paskutinė. Tiesiog pačią pirmą dieną net buvau, tas sutikimas pačios direktorės buvo, kad tada gyvenė irgi buvo nejauku po tokių patirtų išgyvenimų, kai buvo policijos iš direktorės iniciatyva. Ir mane lydėjo ponė Seiliuvienė pačią pirmą dieną, tai ponė Seiliuvienė buvo iškviesta apsauga ir poliklinikos, kad jinai negalėtų šalia stebėti, kaip kur, kokius dokumentus reikalauja manęs pasirašyti. Tiesiog buvo uždaryta kabinete, trijų žmonių kompanijų, pati direktorė kaip atėjo net pažiūrėti pavaduotoje klinikiniam darbui, saugos administratorė ir visi bandė maždaug pirmiausia, kad pasirašyti pakeistą darbo sutartį. Būtų pirmiausia pateikti, sakau, aš negaliu pirmiausia pakeistos sutarties pasirašyti. Jeigu nepasirašai tos pakeistos sutarties, tai mes tave atleisim. Čia buvo direktorės toks įsireiškimas. Sakau, pirmiausia, jūs pavadykite įsakymą, kad jūs mane priėmėte tą darbą. Tada mes kalbėsim apie tą pakeistą sutartį, tai iš vis apie darbų sutartį. Tada, penkiolika minučių, direktorė ieškojo tos įsakymo apie priėmimą į darbą, patikimą, bet yra tam įsakymė klaidos, suklaidotas įsakymas ir klaidos neištaisytos iki šiol. Teko net kreiptis naujai teismo procesą kažkaip tai savotiškai. Dėl sprendimo išaiškinimo. Taip, ir dabar birželio Liepos 11 bus teismo posėdis tiesiog. Prašytinių procesų tvarka nagrinės. Vis dėlto kiek tai. Nes darbdavys man nesiteikė sumokėti už visą privesnės pravaikštos laikotarpį. Nes nesupranta įstatymą. Tai va taip, kad tas įstatymas jau suklaido. Teko pasirašyti, po to pateikė tą darbo sutartį, kurioje palikti irgi parašyti numeris ir punktyrai ir neaišku, kas ir bet kada gali ką įrašyti, kokią dar numeriuką. Direktoriaus įsakymų pagrindų, todėl prieš jūsų, ko aš negaliu pasirašyti tokios sutarties, kurioje palikti tušti tarpai, kad bet kas gali įrašyti. Vėl teko pusę valandos laukti, kol atnešė kitą sutartį. Rašius tą sutartį, tiesiog direktoriai paaiškė, kad maždaug, nu, jūs čia taip jau spraudžiatės į darbą, tai jau mes jau čia jūs ir priimsim. Nesispraudžiu šitą darbą, tiesiog aš nemačiau pagrindo, kad atsisakyti tos darbo vietos, tiesiog 24 metus ten išdirbusi, neturėjusi skundų iš pacientų, nu, maloniai bendravom ir tiesiog pereiti į kitą apylinkę. Nemačiau tiesiog pagrindo kažkokio ypatingo, nes susigyveni, susibendrauji tos apylinkės pacientais ir dėl to man maloni buvo ta aplinka grįžti į Kalniškių polikliniką. Tikai nesitikėjau, kad darbdavys tiek elgsis su manimi. O Violetos Seiliuvienės koks požiūris, kaip Albinai Kavaliauskaitei trukdė darė spaudimą? Taip, ta diena, kaip atėjomės į raštinę, taip, raštinę atėjomės. Atėjo tada pavaduotoja, direktorė, arogantiška. Nusiteikus jau matosi iš karto polimui karingam ir iš karto ant manęs polė. Kas jūs tokia? Ko jūs čia norit? Sakau, aš atėjau pažiūrėti, kaip jūs įdarbinsit. Albina Kavaliauskaitė. A ko jūs čia norit? Aš sakau, o kokia čia įstaiga? Matot, savo čia viešoji įstaiga ir galim dalyvauti, kas nori. Sakau, čia aš atėjau ne į jūsų kiemą, ponė direktorė. Tai ne, aišku, labai užpyko dar daugiau ant manęs ir iškabėjo, greitai iškabėjo, bet tokiu piktu balsu, taip netaktiškai. Pakvieskite apsaugą. Paskambino. Apsauga buvo pakviesta? Buvo pakviesta apsauga, paskambino raštinės ten
sekretorė, kas ten kažkokia moteriškė, paskambino, atėjo vyrukas toksai, išėjęs iš kabineto. Mandagiai elgėsi, korektiškai. Jis taip nieko mandagiai norėjo paimti, bet sako, nelieskit manęs. Sako, aš nieko viešos tvarkos nepažeidinėjau. Tai jisai išėjkit iš kabineto, vėl direktorė vėl piktai man, išėjkit iš kabineto. Po kurio laiko aš, aišku, išėjau iš kabineto. Tada jau pradėjo aiškinti, vat, Albinai Kavaliauskaitė dokumentus rodyti. Prie manęs nieko nerodė visai. Nes čia manoma buvo, kad čia kažką tai jie norėjo... Tiesiog galvoju, kad aš taip, tiesiog... Nepaskaitys, pasirašys kažką tai... Iš to streso patirto, kad vėl kažką tai neatidžiai perskaitysiu ir pasirašysiu tai, ką jie ir buvo planavę. Savo nenaudinga kažką. Taip, savo nenaudinga, kadangi direktoriui pasakė, kad maždaug tikisi, kad aš pačią pirmą dieną ir būsiu atleista. Iš darbo, bet atsakau, va, dėl to ir labai atidžiai skaičiau tuos įsakymus ir tas sutartis ir kad tik tai man ko rašausi, kad nebūtų to atleidimo pačią pirmą dieną. O advokato padėjėjas, ką pasakytų šiuo klausimu? Na, šiuo klausimu mūsų visą diskusiją bus aišku Liepos 11 dieną, taip aš nepasitvarka, mes tiesiog po keliolikos, pasakysiu taip, kreipimusi į direktorę dėl mūsų nuomonė tinkamo teismų sprendimų vykdymo. Tiesiog nebuvo, ką daryti, kreipimas į vėl atgal į apylinkės teismą, kad jie išaiškintų savo, kad jie išaiškintų sprendimą taip, kaip visi turėtų būti vykdomas iki galo. Nes šiuo atveju pagal teismų praktiką visai yra taip, kad jeigu darbuotojas yra buvo atleistas ir paskui teismų sprendimų grąžintas į pirminį darbą. Tas laikotarpis nuo atleidimo iki visiško teismų sprendimų įvykdymo yra užskaitamas kaip po priversinė pravaikšta ir už jį jam priklauso tiek vidutinis darbo užmokestis, tiek nepanaudotas atostogas. Šiuo atveju situacija gavosi tokia, kad mūsų skaičiavimas vis dėlto trūksta apie pusantro mėnesio vidutinio darbo užmokesčio nėra išmokėta ir klausimas kabo dėl kasmetinio atostogų trukmės. Darbdavys iš pradžių siūlė 19, dabar, kiek aš žinau, už 2 metus siūlo apie 85, mūsų skaičiavimas kažkaip turėtų būti 200 kalendorinių atostogų susikaupusių tarp nuo atleidimo iki grąžinimo į darbą. Na, laukiam vyriausiai, laukiam teismo išaiškinimo. Viskas turėtų būti gerai, viskas argumentavo. Aš noriu pasikartoti tai, kad visą sprendimo vykdymo mechanizmą mes stengiamės pateikti ir parodyti darbdaviui. Ir tai buvo net, ir mūsų prašymai raštai yra ne tai, kad pagristi vien dėl to, kad mes to norim, bet visi raštai prašymai yra, buvo grindžiami teismų praktikai. Tiek teisės aktais, plus teisės aktų išaiškinimais pagristi. Išaiškinimai, kurie yra pagristi teismų praktikai. Nu, laukiu. Vadovas, jeigu nesupranta teisės mokslo daktaras, tai ką pasakyt apie eilinį pilietį. O kaip dabar ten atsitiko, kad ar tiesa, kad jūs reikalavo, kad jūs priimtumėt klientą be eilės? Taip, tai tiesa buvo, kadangi kaip pradėjau dirbti, kaip aš ir minėjau, kad aš dirbu visiškai ne tą darbą. Nors ir priimta kinesterapeuto pareigas, tačiau man tenka dirbti masažuotoje, tik masažo paslaugas, tai reikia pacientams teikti. Ir skyriaus vedėjų ir tiesioginių viršininkų nurodymų ir direktoriaus įsakymo rašte, kad galima priimti pacientus tik su išankstinė registracija. Tai yra tai, kas mano darbo grafike nurodė. Tai yra, kas kino pavardės išregistruotos. Ir todėl, kad ir vidaus tvarkos taisyklės ten pripažįsta, kad tą pačią dieną gali būti priimti pacientai tik tai būtinai pagalbai. Masažo eilė yra maždaug 200 žmonių, tai yra 2 mėnesiams į priekį. Užrašymas vyksta ir o situacija buvo tokia, kad tiesiog atina pacientas, pas mane kreipiasi, jis atneša nukreipimo lapelį, kuriam užrašyta mano pavardė. Pasižiūrėjau, jo pavardės mano darbo grafike nėra. Ir jis sako, nu, čia man liepia eiti pas jūs, vas derinti laiką, sako, aš negaliu jūsų priimti, tiesiog kadangi turi būti išankstinė registracija, turi būti jūsų pavardė įrašyti tą grafiką.
kad nebūtų jokių pažeidimų ir direktoriaus įsakymų, ir tvarkos taisyklių visokiausių, kad nebūtų niekam abejonių nekiltų. Sakau, nueikit, suderinkit tada su registruojančiu asmeniu, kuris bent jau mūsų pavardė įrašytų į grafiką, kad nebūtų paskui tai įvardyjama kaip mano savališkas elgesys, pažeidžiant visas tvarkos ir taisyklės. Ir ta iš ankstinės registracijos nusakyta tvarka. Deja, pacientas grįžta po kelių minučių nesu atsakinga už registraciją fizinės medicinos reabilitacijos skyriaus virš slaugytoje, tačiau su slaugos administracija Pultaracienė, kuri maždaug mane pirmiausia apšaukė, kad jūs čia tingite dirbti prie pacientų, kurie sėdi ten koridoriuje, ir prašau priimti šitą pacientą. Sakau, aš negalėjau priimti, kadangi jo nėra grafike, jo pavardės nėra grafike. Sakau, mano tiesioginis viršininkas man davė du grafikus, tai gegužės 24, gegužės 25 dienai padėtų pacientų pavardės nėra. Ir aš negaliu savavardžiauti ir kažkaip tai savavališkai priiminėti pacientų. Nors, o pacientams ant tų lapelių, kurie atneša ten formą 044, visą laiką būna nurodyta specialisto pavardė. Kadangi eilė yra tokia 2 mėnesių, kaip aš minėjau, užrašymas, tai pacientai visuomet bando gudrauti, nu kas, pavyzdžiui, masažu gali, nu aišku, lauksiu to masažtos paslaugos, jeigu skauda 2 mėnesius, bet vis tiek kiekvienas bando dar kartis. Taip, pankstinti tiesiog, kad bando susitarti tiesiog su paslaugą teikiančių darbuotojų, arba ieškų užtarėjų poliklinikoje, kas šiuo atveju galima sakyti ir buvo, kadangi pacientas nuėjo tiesiog buvęs pas fizinės medicinos reabilitacijos gydytoją. Gegužės 24 dieną tiesiog jis nuėjo atsivedė slaugos administratorė, kuri man tiesiog įsakmų tonų liepė, tu maždaug privalai priimti tą pacientą. Nors nėra jinai mano netiesioginis viršininkas, nei aš jai pavaldinėjai, nei horizontaliais, nei vertikaliais ryšiais. Ir visų pirma, jeigu vadovautis protingumo principais, tai tu bet kokią. Jeigu tai nėra mano tiesioginių viršininkų nurodymas, tai turėtų būti vis dėlto derinami visų kitų darbuotojų nurodymai su mano tiesioginių viršininkų, nes kitaip bus chaosas toje poliklinikoje ir aš nežinosiu, kurio komandą pirmiau reikėtų atlikti tiesiog. Ir kad nesiblaškiai taip ir tai pasakiau, sakau, tai jūs pirmiausia bent suderinkit su mano tiesioginių viršininkų, su idėjų kažkaip kad įrašyta pavardė, bet idėja. To nebuvo padaryta, tiesiog buvo kaip maždaug parodyta, norėjimas parodyti valdžią. Kad va čia aš slaugos administratorį, aš galiu sau leisti įsakyti ir tu privalai priimti. Tiesiog naudojamas tarnybinė padėtimi, taip galima įvardinti. O Violetos Seiliuvienės požiūrių Albina Kavaliauskaitė teisingai elgėsi, kad nepriėmė to kliento be eilės? Taip, teisingai elgėsi, nes jeigu grafike nėra to paciento, tai paslauga negali būti teikiama. Nes ir kitų pacientų laikas gali dubliuoti su to paciento laiku. Visiems turi būti derinamas su tuo žmogum, kuris atsakingas už grafikus, kuris pacientų skirsto pagal laiką. Tai čia buvo kažkieno, ar už kažką buvo taip siūloma būtinai, kad pakliūti pas Kavaliauskaitę, arba čia buvo, kaip sakyt, kaip norima sukiršinti pacientą su darbuotoju. O advokato padėjėjas, kaip manytų, čia galbūt siekia jai pakenkti, kad ji padarytų kažkokią teisinę klaidą, o paskui tuo pretekstu atleisti? Ne, šios istorijos rezultatė mes dabar turim, kad man viena kalbės, kai tai turi būti, turi, vieną vado, papirkimą. Turi papirkimą. Pastabą, atsiprašau, pastabą, vien dėl to, kad nepriėmė to paciento. Nu, kad nepriėmė to. Kad nepriėmė, nu. Vienu atveju mes šią situaciją galime vertinti taip, kad ir kaip Kalina minėjo, kad jeigu jis būtų priėmusi be užrašymo grafike, tai būtų pažeidimas, kaip galbūt savivaldžiavimas arba darbo reglamento pažeidimas, kad negalima priimti be registracijos. Šiuo atveju turim, arba turim, jeigu mes jo nepriėmėm, tada mes turim, kad mes jo nepriėmėm. Ir tai yra irgi darbo tvarkos pažeidimas. Na, žiūrėsim, ką galbūt aš manau bus skundžiama, čia nereikia bijoti. Tai išsireikšt argumentus mes paruošim. Ir dabar norėčiau dar paklausti šiuo metu vasarą atostogos. Ar gerbima Kavaliauskaitė gali, kada nori, kada jai patogu, kada jos vaikui patogu išeiti atostogų? Tai ne. Nors ir turiu
metį vaiką. O kiek jam metų, jeigu galite? Dešimt metų. Dešimt metų, taip. Taip, ir aš pačią pirmą dieną, sakant, čia dieną paprašiau darbdavio išleisti mane atostogų. Kaip mato darbo kodeksas, kad asmenims auginantiems vieniems mažamečius vaikus daro sąlygas, galimybę pasirinkti atostogų laiką, kad darys atsižvelgtų į tą laiką. Ir kaip ir priklauso pagal direktoriaus įsakymą, aš paprašiau daugiau negu prieš dvi savaites ir tiesiog nebuvo jokių kliūčių, kad būtų, kad negalėtų manęs išleisti, nes nepažiūrėjau nei vieno teisės akto, net ir lokalaus, tiesiog prieš dvi savaites, ne šiaip, kad nepasakiau, kad sekančią dieną prašau mane išleisti. Direktoriaus įsakyme reglamentuota, kad maždaug, jeigu darbuotojas paprašo prieš dvi savaites, tai jisai dažniausiai darbdavys tenkina tokį pageidavimą. Tai jo, mano šitas pageidavimas nebuvo patenkintas, kadangi maždaug aš nepateikiau dokumentų įrodančių, kad aš auginu mažametį vaiką. Iš pradžių iš manęs prašė pateikti, aš tiesa, pasakyti, kad buhalterijoj dėl papildomo skaičiuomo minimumo manęs paprašė iš tokios liudijimą ir vaiko gimimo dokumentus, kad maždaug galėtų dar taikyti kaip mažamečiui vaikui ir kad aš vieną auginu papildomą neapskaičiuojamą minimumą. Ir dėja, šitie dokumentai mano darbdaviui direktoriui buvo įvardinti kaip netinkami dokumentai. Tada kreipiausi į gyventojų registrų centrą, kad išduotų pažymą, pateikiau darbdaviui, taip pat buvo įvardinta netinkamas dokumentas. Pateikiau ir jie reikalavo teismų sprendimą, maždaug pateikti teismų sprendimą, bet yra institucijos, kurios išduoda dokumentus ir vis dėlto ir teismų sprendimai nėra tas dokumentas, kad visiems būtų laisvai prieinamas arba tampomas arba dar ką, nors tada reiškia nereikalingos būtų tos institucijos. Dėl to aš kreipiausi į vaiko teisų apsaugos tarnybą, kuri dalyvavo viso to mano skyrybų byloje ir kad jie pateiktų kažkokią pažymą arba apsaugotų mano vaiką nuo darbdavio, tiesiog nuo vaiko teisės, kadangi darbdavys pažeidžia mano vaiko teises, būti praleisti vasarą atostogauti su manimi kartu, kad ir darbo grafiko, kad galėčiau, pavyzdžiui, tinkamesnių laikų pasiderinti, kad galėčiau vaiką sudaryti normalias darbų, tai yra normalias priežiūros sąlygas vaikui. Deja, vaiko teisų apsaugos tarnyba, mane kaip vaikais tai nustebino, kad kai kreipiausi, tai buvo lygiai 10 minučių darbo pabaigos. Net registruojančiam darbuotojui savivaldybėje tiesiog, kaip jautriai pažiūrėtas darbuotojas į tą problemą ir jisai pasakė, jūs paskambinkite telefonu į vaiko teisų apsaugos tarnybą, jeigu jie teiksis nusileisti žemyn, tada aš jūsų tiesiog tą raštą užregistruoju be eilės. Ir sudėkiu numerį dėje, paskambinusi į vaiko teisų apsaugos tarnybą, skyriu tam, man pareiškia, kad matot, jau čia 10 minučių liko iki darbo pabaigos, jūs ko jūs norite. Sakau, kad vaiko teisės nebegalioja, kad tiesiog baigiantis dienai. Maždaug pasišaipė iš manęs ir padėjo telefoną ragelį. Teko dėl to raštą palikti ir kreipiausi po to į vaikų teisų apsaugos tarnybą, tai ten pasirodo dar net kitos savaitės trečiadienį. Vos ne po savaitės dar nieko nebuvo padaryta ir man darbuotojai aiškino, aš tik dabar gavau raštą, aš nežinau, kaip čia daryti, ką čia tai po savaitės laiko, tai daugiau, kad suvokiant, kad tai iš pirmo aukšto iki trečio savivaldybėje reikia savaitę laiko, kad kol užnešamas raštas. Deja, po to dar po savaitės aš gaunu raštą, kad mano raštas persiųstas į darbo inspekciją. Ir ta vaiko problema dar po savaitės maždaug, ryte paskambina man prisistatęs darbo inspekciją. Ir maždaug, tekstas buvo labai nemalonus, kaip inspektoriaus, aš nežinau, ar tikrai tas darbuotojas buvo, ar tik tai jo pavardė buvo panaudota, nes jisai tiesiog, kažkaip pradėjo labai taip, visą tekstą labai greitai kalba, kadangi aš turėjau pažeidimą dėl sausio 13 ir neįgalumą dėl klausos pažeidimų, sakau, jūs gal galite, sakau, lėčiau kalbėti, tiesiog aš, jeigu jūs turite problemų, jūs čia maždaug pasisamdykit suvokimo problemų, tai pasisamdykit savo atstovą. Tai tiesiog mane labai įžeidė vis dėlto darbo inspektoriaus, jeigu tai buvo iš tikrųjų jisai pasakymas, kad maždaug
tai čia jau iš neįgalumo prašiausiai. Vis dėlto tai reikėtų atsižvelgti, jeigu žmogus kreipiasi, prašo, kad sustabdyti, tai galbūt galima kažkaip mandagiau, o ne tai, kad tiesiog, jeigu čia turit problemų dėl kažkokio suvokimo, prašau samdytis atstovą, čia maždaug aš neturiu laiko, čia su jumis diskutuoju, bet tai čia tokie lyriniai nukreipimai į šalį. Ir iki šiol nesulaukiu to atsakymo nuo to vaiko dėl to stogo, taip kad dirbu iki šiol ir niekam nerūpi mano to stogo. O Silvi, nes norėčiau paklausti, juk šitų visokių biurokratinių, nu, bent jau veiksmų panašių į biurokratinius elgesius, tai juk žmonių kalba kalbant juk galima buvo ir išvengti. Taip, buvo galima išvengti, bet mano nuomonė, kad mažai kur įstaiga dirba, kad būtų žmogaus naudai. O čia būtent šeimos naudai. Nes man atrodo, kad šeimą reikia saugoti. Ir vaikus, mes auginam vaikus, ir ką užauginsim, tą ir turėsim. O dabar vaiko požiūris, tai yra, nu aš nežinau, čia yra baisiau baisaus. Turi įrodinėti elementariausiai dalykus. Taip, kad tu tikrai augini tą vaiką, kad tu tikrai tą vaiką turi. Kad tas vaikas tikrai mažametis, nors ir tai pačiai vadovė, tai direktorė yra žinomas. Ir tas vaikas vien dėl to vaiko buvo teismai, tai žino, kiek tam vaikui metų. Ir ką čia įrodyti jau reikia? Žino, kad viena augina. Taip, kad viena augina tą vaiką. Kad tikrai yra sunku vienai. O advokato padėjėjas ką pasakytų? Pasakytų turbūt, kad labai galima nesunkiai išvengti šitų dalykų. Tai reikia geranoriškumo. Be abejo, nu, čia mes susiveriam su biurokratiniu procedūrom, kad tie galima įsireiškinti šiandien šitas pažymas ir vis tiek jų negana, reikia teismų sprendimų. Ką reiškia teismų sprendimų? Teismų sprendimai iš esmės yra vieši, taip, bet jie yra nuasmeninti. Pateiksi nuasmenintą teismų sprendimą, sakysi, netinka, nes ten nėra parašyta, kad ten vardas pavardės atspaudas. Ką reiškia atnešti skyrybų bylos teismų sprendimą oficialus su parašais, nu, ten yra daug šalutinės informacijos, kurios galbūt darbdaviui nereikia žinoti. Tam ir yra visos tos pažymos. Yra pažyma apie šeimos sudėtį, yra ištuokos liudijimas. Plius antras apylinkės teismas savo sprendime konstatuodamas, kad ponia Albina Kavaliauskaitė tikrai augina mažametį vaiką, tai jis pasakė tiesiog yra sprendime motyvaciniai dalykai parašyta. Teismui nekilo abejonių. Jeigu teismui nekilo abejonių, jeigu tai yra sprendime, tai jis yra įsiteisėjęs. Turėtų užtiekti to, mano nuomonė. Bet ne visiems darbuotojams pasirodo ir ne visiems darbdaviams užtenka to. Tas yra net ir senato išaiškinimas, man buvo ir pasisakymas dėl šitų dokumentų, kas yra vienas auginantis vaikas ir kad tai galima, pavyzdžiui, pasakė, jeigu deklaruoja viešai, tu užtenka pasisakymo, kad vienas jau augini vaiką, nes tolbu, kad čia nesudaro nieko. Jokių finansinių nėra problemų, čia tik tiek, kad grafiką pakeisti, ne vakare dirbti, o ryte. Ir truputėlį valandą norėjau vėliau, kad galėčiau kartu su vaiku, jis važiuoja į mokyklą, padaryti šiltus pusryčius, kad jis kartu išvažiuoja, o ne tai, kad jį palikti į vieną, kad jis vienas įsiruošia tą mokyklą. Plius jums dar pakeliui. Taip, ir jums dar pakeliui, kadangi aš į darbą jisai šalia mokykloje mokėsi. O ir visiems tai darbuotojams taikoma tokia? Aišku, ne. Vieninteliam darbuotojui taikomos tokios išimtinės sąlygos. Nes įdomiausia, kad ir sunešus, kai paprašė tą ištokos liūdimo ir maždaug vaiko gyvimo liūdimo, kad ir pilnai užteko kažkokus tai finansinės operacijas atlikti, bet įdomiausia, kad paskui pradėjo reikalauti, kad vis kitokį dokumentą atnešti, vis netinkamas, tai gaunu net pranešimą, kad permoka sudaryta, jau net ir buhalterijo pradėjo nebetikti, bet kai aiškinosi su buhalterija, tai maždaug jie pareiškia, nu žinot, va dabar čia gegužės ketvirtą, čia toks buvo čia išaiškinimas, kad reikia atnešti visai kitus dokumentus, jau mūsų netinkantys tie dokumentai, sakau, kad tas senato vis dėlto išaiškinimas ir ten buvo 2003 metais, tai kaip iki šiol tiko, galiojo tie dokumentai, o dabar staigiai pasidaro, kai aš atsirandau darbę, jau man nebegalioja, visiems kitiems galioja iš tokios liudybos, užtenka. Apibendrinant mūsų pokalbį, turbūt galima taip pasakyti, kad nors mūsų įstatymai ir garantuoja, sakym, galimybę laisvai nekliūdama užsiimti profesinės
sąjungos veikla, dalyvauti toje veikloje, vadovauti profesiniam sąjungom, bet iš tiesų realūs gyvenimiški pavyzdžiai rodo, kad vis dėlto būti profsąjungos lyderiu, vadovauti profsąjungai, ginti dirbančiųjų teisės yra vis dėlto keblu, sudėtinga, galima susilaukti įvairaus psichologinio spaudimo. Taip? Tai čia ne tik, kad sudėtinga ir keblu, čia priklausomai nuo darbdavio požiūrio, nuo to, mano atvejis toks išskirtinis, sakyčiau, kadangi net ir Seimo narių arba sveikatos ministerijos darbuotojai tokie, tiesiog psichologinio smurto apraiškų. Savotiškai, kadangi neklausiau, nenutilau ir reikalavau tos parlamentinės kontrolės arba nedaviau ramybės dėl tų vyriausybės nutarimų. Ir galvoju, kad čia darbdavio problema tiesiog, nors ir būdama teisės mokslų daktarė, kad nesuvokia tų įstatymų ir nesupranta įstatymų, kad ne visi darbdaviai vienodi yra. Tiesiog net padėčiau greitosios pagalbos medikams, kad tai yra visai kitas darbdavys ir suprantantis. Aišku, jis ar jis prieš tai buvęs profsąjungos pirmininkas ir puikiai žinau, ką tai reiškia būti profsąjungos pirmininku, galbūt. Tai uždeda kažkokį tai, kaip darbdavio lygį, daro įtaką, kadangi jau pats praėjęs tą kelią profsąjungiečio. Bet šiaip tai darbas yra pavojingas ir manome, kad reikės prašyti vis dėlto įtraukti yra įstatymas numatytas Seime, tai yra įstatymo projektas, kad dėl asmenų draudžiamų valstybės lėšomis. Tai manau, kad visai vietoje bus įtraukti dar kaip papildomą straipsnį, kad raustų ir profsąjungos pirmininkus, kadangi mano atvejis tai parodė, kad esi nesaugus ir mano šeima nesaugi, atliekant, jeigu tinkamai pareigas, tai buvo keli sveikatos sutrikimai, kad gali panaudota būti policija, brutalus smurtas, gali iš vis nežinia ko susilaukti ir mano šeima negali susilaukti, vėl kad jeigu buvo mikroinsultai, tai praktiškai mano vaikas galėjo likti ir be mamos yra apie vienas, tai aš norėčiau, kad bent užtikrinti ateitį savo vaikui, tiesiog jeigu man kas atsitiktų, tiesiog kad būtų kitiem, būtų kaip aktyviau galėtų profsąjungos pirmininkai, kaip dirbti toj veikloj, kadangi esi garantuotas, kad bus valstybė pasirūpins mano šeimos nariais. Aš galvoju, kad profsąjunga turi sutart su vadovu. Ir protingas vadovas sutar su profsąjunga. Tai bus naudinga ir darbuotojam. Nes ir darbo sąlygų gerinimas, ir darbo kokybės, ir paslaugos teikimas priklauso nuo darbo, kaip pasakyti, nuo aplinkos darbe. Jeigu stresas darbe, tai kokią tu gali paslaugą teikti? Nuo to kenčia ir pacientai. Na, kalbant apie profesinės sąjungas ir iš mano požiūrio žiūrint, profesinė sąjunga teisės aktai suteikia pakankamai daug galių. Ir pas mus galbūt čia yra išlikęs dar tas požiūris, kad profesinė sąjunga tai yra tokia negyva, mėganti organizacija, kuri yra vien dėl to, kad būtų. Iš tikrųjų, požiūris turėtų keistis į profesinę sąjungą ir matome pavyzdžius, kaip profesinė sąjunga užima atitinkamą priešingą poziciją siekdama savo narių teisų gerinimui, užima poziciją priešingą, jeigu jinai yra vyriausybė arba stoja į konfliktą su darbdaviu, kenčia pati profsąjunga. Konstitucinis teismas dar yra pasisakęs viename iš savo nutarimų, kad tarp profesinės sąjungos ir darbdavių yra galimai užprogramuotas konfliktas. Na, šitų konstitucinio teismo žodžių tiesioginį išraišką mes matome čia. Ar taip turėtų būti? Aš manau, kad neturėtų. Tiesiog turi darbdavys suprasti, kad profesinė sąjunga yra profesinė sąjunga, atlieka savo darbą ir nepriimti to asmeniškai savo. Tiesiog turi eiti į kontaktą su darbdaviu ir suprasti, kad negali būti profesinė sąjunga ta kišeninės institucija, kuri tam pasikišenį sėdė ir jinai ten tyli. Profesinė sąjunga turi veikti, turi išnaudoti savo teisės numatytas tiek profesinių sąjungų įstatymai, tiek darbo kodekse. Ir jeigu leidžiama veikti, tikrai mes pastebėsim rezultatą. Ir bus visiems naudinga ir pacientams. Tiek pačiam darbuotojui, profesinei sąjungai ir galų gale pacientui, jeigu mes kalbam apie sveikatos priežiūros institucijas.
taip pat ir visose kitose darbo šakose. Aš noriu tik pasakyti, tiesiog, kad nesuprastu, kad važiuoju kažkokio konflikto, tiesiog iš karto ėmiausi konflikto, kad tiesiog priešinga pozicija su darbdaviu. Tiesiog nuo pat pirmos dienos atėjus naujai direktoriai bandžiau ieškoti to socialinio dialogo, tartis, pasiūlymus savo, kaip mūsų požiūrį, kaip profsąjungos narių, tiesiog kaip mūsų organizacijos požiūrį, kad kaip reikėtų daryti sprendimus. Man pasakė, nesikišk. Nereikia, aš čia įstatymas, aš čia direktorija maždaug ir viskas. Nu tai mes sakome, mes irgi taip pat turim teisę kaip visuomeninė organizacija. Ir vis tiek metų pradirbus ir ginti savo narių teisės, jeigu aš matau, kad nori žmogų tiesiog išmesti iš darbo, be išeitinės kompensacijos, be nieko. Tiesiog tik dėl to, kad reikia pakeisti jo darbo vietą kažkam reikalinga kitam. Ir daug žmonių buvo taip atleistų, bet mūsų profsąjungos narius pavyko apginti. Visi jie, kurie kreipėsi bent jau į mane, tai visi išėjus su išeitinim kompensacijom, kaip ir klausu, pagal įstatymą, jeigu tai buvo vienas atvejis, kad net žmogų norėjo pašalinti turinti neįgalumą likus pusėj metų iki pensijos, kada kreipėsi su profesinė sąjunga, tiesiog pavyko apginti jo teises, žmogus atidirbo iki paskutinės darbų dienos, plus gavo dar išeitinę kompensaciją ir buvo labai pagarbiai išlydėtas. Taigi darbdavys tuo metu suvokė, kad vis dėlto kad profsąjunga gali kažką padaryti, tačiau paskui sugalvoja vis dėl to, kad galbūt kažkokios tai kiti planai, kad čia galbūt daugiau galbūt atsirado pažįstamų artimųjų, dar kažkas tokio įdarbint gal paprašė, ar aš nežinau, tai štai spėjau, kad nes administracijos aparatas gal 3-4 išsipūti būtent per krizę ir atėjus naujai direktoriai, nes buvo tarp pono matų 2009 metais įvardinta Seimo sveikatos reikalų komiteto pasiūlymas, kad krizės laikotarpiu reikia mažinti administracijos darbuotojų skaičių, kad nereikėtų mažinti darbuotojams atlyginimus. Deja, Karoliniškių poliklinikoje tiesiog kaip ant mėlių uždygo visokių tokių nepaslaugas teikiančiam pacientus pareigybių, bet tiesiog kažkokių tai archyvarų, statistų, vadybininkų, ten krūvos, tiesiog vedėjas dviem trim žmonėm, kiekvienas plus vedėjų pavaduotojas. Tiesiog net nesuvokė, kas ten daro, tiesiog dėl to tie darbuotojai, medikai. Ir paslaugom nebelieka pinigų. Taip, nebelieka paslaugom pinigų ir tos eilės dėl to didėja visą laiką paciento, nes dabar jau daug užsirašymo eilė, vieną kartą per mėnesį padaryta, net dabar paskutiniai duomenimis buvo 600 žmonių eilė. Ir mano tas atvejis. Taip, nuo 4 valandų, bet esmė, kad mano tas atvejis dėl masažų irgi 200 ir maždaug žmonių eilė ir ateina ir net kam įtarti, galbūt tai savotiška, studijos sąlygos kažkokia, tai kadangi darbdavys toleruoja tokias protegavimą atskirų pacientų, nes aš buvau nuobauda, nors ir aiškino, kad tai yra protegavimas, kad negalima priimti be eilės, nes jeigu ir atsirado tas langas ar kažkas registruojantis už pacientus turėjo pakviesti iš tos 200 paciento eilės kažkokį laukiantį, kuris jau 2 mėnesius maždaug atlaukė. Tuos eilės, o ne tą pačią dieną kuris kreipėsi pas gydytoją proteguoti be eilės. Tai čia iš vis kaosas kažkok, kad matom, kad iš to gautos mano pastabos, tam lapiai išvardintų ten tų visų motyvų, argumentų, kad maždaug darbdavys, tai direktoriai toleruoja iš tokius atvejus. Tarpininkavimo naudojimosi tarnyba, kad ateina aukščiau stovėtis, aukščiau vadovybės žmogus, kaip įvardinta, kad gali pasakyti, kad tu privalai šitą pacientą priimti. Tu esi niekas, tai esi vargas štai poliklinikoje, tu tik dirbsi tai, ką mes tau liepsime. Tu nesi specialistas. Dėkuoju už įdomų pokalbį. Ačiū.